dedu taškus, ką tik atvažiavom. Labas visiems. Šiemet startuojam kelionę su Hydra Epic. Jau labai senai norėjau čia dalyvauti, tačiau niekada nesutapo datos. Ir šiemet pagaliau sutapo datos. Mano dviratukas pasikeitęs, tai galinis krepšiukas. Jame visi rūbai. Nuo lietaus, šortai ir realiai viršus daugiau. Praktiškai tenai nieko nėra, dar šiek tiek vietos ir, bet labai jau mažai. Čia absoliučiai visa higiena, technika ir dviračio priemonės šitam centriniam. Tada dar čia yra maisto gertuvė 07, gertuvės 05, pompa. Telefonas savisauga ir ekstra tokios priemonės kaip nuodų ir priekis yra realiai čionai sudėta miegmaišis, jokios palapinės, jokio kilimėlė. Nedariau jokių testų, nebuvo laiko, todėl dabar turiu iš vakaro viską pasidaryti. Tai yra dar kas šiandien. Laikas. Iš ties paskutiniu metu buvo labai viskas įtenta nuo to laiko, kai grįžau į Lietuvą, tai čia gal kokiai 4-5 dienas atgal. Ir realiai visą dieną nuo ryto iki vakaro buvau mašiną ir tvarkiau reikalus, ruošiausi ateinačiam kelionėm, tarp jų ir Hydra. Tai dabar tenka šiek tiek padirbėti, šiaip nėra labai drąsų, kadangi nesu prasitestavus savo dviračio. Tai gali atsitikti visko, bet matys, kaip bus, tai bus. Su pasiruošiu savotiškai viskam. Paskutiniam vakarieną. Čia kaip pas babą, kad lietai. Congratulations and thank you for coming to Hydra Epic 7. Šiandien pirmą kartą važiuoju, testuoju, galima taip sakyti. Su tokiais krepšiukais. Normaliai. Bus sunku. Bet viskas įmanoma. Tai 1000 km, 6 dienos. Karšta, tai būtų sunku. Irgi. Gal geriau, kai šalta. Bent jau man asmeniškai. Vienam per šalta, kitam per karšta, trečiam per daug žėlė. Nu. Nėra. Bendros, žinai, nu. Labas rytas, miegojau gerai, šiek tiek vėsų buvo, bet viskas gerai, dabar ruošiamės, eisim pusryčiauti ir į kelią. Jau kaip ir buvo pusryčiavom, gavom trekerius. Už kelių minučių pradėsim mankštą ir startuosim. Tai
matysim, kas bus. Vos, vos, kišau ką tik dar paskutinius daiktus, kažkaip trūksta šiek tiek vietos. Daiktų nėra daug pas mane, taip pat jų nėra ir mažai. Manau, dar susitvarkyti tą dirželį šalmą, naujo šalmas, naujo kinukai. Nes labai pas mane nepasikeitė. Realiai aš nebeturėjau vietos, kur dėti džemperį, tai jį užsirišiu tiesiog šanai. Pasiruošiu visi į savo kelionę. Strava pajungta. Na, galiu patikėti. Dar kad dalyvauju Hydrai. Tai tikiuosi, viskas bus gerai ir įveiksiu savo normą distanciją. Matysim, prasideda nuotykiai. O, žiūrėjom. Tai praktiškai visi palaiko visai greitai išties. Nematau tol, ko skubėti išties. Aš važiuosiu ramiai ir ilgiau. Bet negreit. Tai tiesiog dabar gerai sėkti paskui, nes nesėkoja mano telefono baterija. Per visiškas brūzgynus. O dai lesa. Reik čia persinešti. Ką darysi, nu... Kol kas gerai, aišku, bus nelengva, matosi, bet bent jau pravažiuojama. Keliose vietose nešiaus, nu persimečiau, nes buvo medžio šaknis. Ir viskas, aišku, bus tikrai sunku. Čia pas mane visas maistas, kas yra, praktiškai visokie užkandžiai. Tai va, jau savo apsidavinau. Tik dengingiausia tai, kad turi vienu metu pažiūrėti maršrutą, kadangi nemažai posūkių, sakiausia, ir filmuoti, ir dar minti, ir dar pavalgyti, ir dar planuotis, ir dar stebėti aplinką. Kiek tu mini? 50. Ai. Tokį sekmadienio pietų. Pala. Pietų saudrą, pranešė. Aik tu. Kelintadienį šiandien. Va, čia tai ta kelis. Ai.
turbūt. Savo, kiek čia šoknuo. Sėkmytės visiems. Klausyti. Varom toliau. Šimtą numyniau rankytės, bet sakyčiau, gera treniruotė dabar buvo. Gerai prisimint, nes tik prieš savaitę myniau, pripras prie dviračio, prie šitų visų tašiukų. Šitas geras. Tas pats karjeras tik iš kitos pusės. Pasistiprinu, va, pusės šešių. Miškais, miškais, miškais. Banalai, kad pas pusės reiškia kišeniai. 105 beveik, jau miestelis. 6:20 vakaro, tai reikia daryti pauzę ir pavalgyti kažką rimčiau prieš vakarą, atsigert, palisėt ir dar šiandien 50 numėti. Manau, bus labai gerai kaip pirmai dienai, apsiprantu patruputį tikrai, smagus maršrutas, kai kur sudėtingiau, kai kur lengviau, man asmeniškai žūdo įkalnės, sulėtėjau baisiai. Tada negaliu minti vyrų greičiu, nes iškart blogai minuso, va tempo tas yra gerai. Pauza. Salotus yra mūsų. Sunku, su viena ranka ten varyčiniai, kita filmuot GoPro. Daug pat dviratukas, kaip mano irgi. Tik su klipsiais, va taip atrodytų mano, jeigu būtų su klipsiukais. Bet čia pas tų lipdukas, ane, padarytas? Buvo nubraukta, žinai. Ai, geras, pas man čia irgi, žinok, supražyta gerai. Kimbas. Ai, įsidėjus, va čia, ane, gertuvė. Visai, nais, aš norėjau irgi taip pasidaryt, bet nespėjau. Tai aš irgi tik tai vakarą persisukau. Ai, nes... Čia, bet neina, ne? Ne, netelpa. O čia, čia irgi amas. Jo. Dėl to sunku čia viskas sutalpinti, pas man irgi perdėjau, žinai, čia, na. Nu, ku... Nu, geras. Dvi panas ir dar su tokiais pačiais dviračiais. I don't know. We will see. Now I'm just like, I don't know. No, what's up, this tattoo? What about that corpse? Lengva, visu šlapia. Slysti, vadai, va, visur. Visą laiką aukštyn, žemyn, aukštyn, žemyn. Važiuoja, vėdėsi. Taip va, pakilt, užmint. Ir statu. Ir labai labai daug šoklų, kad
jei ten yra pavojinga. Vadai tai tiesiog puola čia. Šios dienos tikriausiai man sunkiausia atkarpa. Gražu. Hydra Epic pirma diena. Sunkiausia misija statų. Bet įmanoma. Įvykt. Įvykt. Dabar esu ant skardžio. Linoja. Lyja. Reikia trauktis nuo lietaus. Dangus toksai. Toks panašu, kad tik debesiukas. Va yra šlapia, žinai. Slysta. Ir vėl. Wow, kaip gražu. Wow. Kiekvienas objektas. Esam čia. Wow. A? Wow. Rodo ženklas, negalima šokinėti. Wow. Kovos reikia. Šlapti. Viestą irgi reikia apsiprauš šiek tiek. Užsidėti kelnas, ilgesnus drabužius. Esam dabar lempas. Apsirengiau nakčiai, visoką ir viskas. Susitiksiu, manau, rytoj iš ryto, nes nieko nesimatys, nebeverta filmuoti, reikia taupyti baterijos. Nu, mano dinamos tikrai būtų neužtekę. Tai gerai, kad turiu šitą lemputę. Taip, gal taip. Smėlio naktį padavė, reik pasivesti. Šiek tiek. Pusė dviejų beveik. Beveik 200 km. Viskas reikia eiti. Šiek tiek pasnausti. Ir toj vėl kelio. Sukilimas nemažas. 2000. Kad nesimatytų. Arba kad neperkožiu. Sveiki visi. Ne, viskas jau. O Jėzus. Ate asfaltė. Kaip sakant. Biškelio aukščiau pakeltas. Atvažiavau į Hydrą.